Be abejo pozicijos. Rungtyniauja Domantas Redvinas, čia Šiauliai vėl. O vos nesuklysta lygioje vietoje. Udras metimas iš trijų taškų zonos. Ir Lukas Šulskis, devintasis taškas. Šulskis lengvas, kaip geriausiai savo laikais. Lukas Šiūnas. Ir atsakymas. Neapsigina. Vienas prieš vieną nuo Antano Udro. Benas Griciūnas irgi kėlė nemažai problemų. Ryto priekiniai linijai. Karolis Lukoš. O 40, apie 40 taškų, 41 tašką įmetė atsarginių žaidėjų Solelis Šiaulių ir 40 taškų įmetė Prieniškių. 3 taškai su pražanga. Teko kalbėtis ir su keliais šios komandos su Nevėžio atstovais ir na, kalbėjo, kad nuotaikos rūbiniai yra išties labai geros. Lukošiūnas iš toli, dar vienas treitaškis. Na, Martynas. Čia iš geros padėties metą Karolis Lukošiūnas. Nita, Nita. Nežaidžia šiauliečių centras. Lukošiūnas vienas prieš vieną. Pataiko dar vieną kosminį metimą. Griebė. Brolis jau 8 taškus pelnė ir 2 tritaškius jis sūdė. Opa! Vėžys vėl priekyje. Košiūnas bando atsakyti tuo pačiu ir... Nemetė į krepšį, Udras nepelnė netaško, per daugiau nei 8 minutės. Šedas Alinas, Lukošiūnas dar sykė atakuoja ir vėl pataiko. Lukošiūnas pavyzdingai su jo gynyboje dirba Silį. Lukošiūnas pataiko. Antras aikštės šeimininkai po pertraukos tokiu penketu Žemaitis. Lukošiūnas dabar atakuojantis ir pataikantis iš to. Kol kas Neptūno stovykloje Gytis Masiulis yra surinkęs 5 ir likę žmonės, kurie pasižymėjo, yra Dambrauskas ir taip pat Laurynas Beliauskas čia pakilo nuo suolo. Viso šiandieną 4 taškus pelnė Danisevičius per 15 minučių. Čia ir čia Karolis. Tynių likimą jau per pirmąsias 10 minučių, štai toks. Setas Alinas. Viską atrodo vėl gerai padarė. Iš pokrepčių nepadarė Lukošiūnas. Tai, na, nedaug tu dėlė pasakyto Andrėjus Urlepas. Lukošiūnas ir dar vieną išmetą. Tačiau, na, jau tai buvo panašiau į tos Šiaulius, kurių tikimasi šiandien pamatyti. Aštresnius, geriau pataikančius. Bet Seif Lietuvos krepšinio lygoje šiauliečiai pralaimėjo. Pasvalio pieno žvaigždėjams, Lukošiūnas ir toliau. Ne, aišku, ir Diego Kapelonas. Trys komandos tapo nusiu, kad jau buvę naujokai. Visi trys atrodė tiesiog tragiškai iš toliai Lukošiūnas. Kalbant apie visus reikalus šiame sezone, kaip ir minėjau, iš tų tokių įtemptų rungtynių, kur komanda skiria 5 taškai ir mažiau. Nors ir Skycope ekipai pralaimėjo pieno žvaigždį, bet Vytas žaidė labai naudingai. Čia Lukošiūnas. Sakė vieną metimą į 7, atliko 8 rezultatyvius perdavimus, bet kamuolį prarado 5 kartus. Lukošiūnas. Opa! Nebuvo bloga. Vaitkus. Stanas Udras. Bando žaisti daidų į krepšį, atmeta kamuolį ir Lukošiūnas iš toli. Žemaitis. Šiauliečiai dar nori sėkmingai užbaigti rungtynes. Karolis Lukošiūnas pataiko iš toli. 18-10. Lukošiūnas iš 3 taškų zonos. Vienas įk komando šiame sezone jau žaidė. Neptūnui pavyko laimėti svečiuose, o čia... Lukošiūnas. Iš toli labai sudėtingus metimus. Sunkiojo krašto polėjo pozicijoje žaidžia Edgaras Ulanovas. Būtent toks penketukas padėjo Žalgiriui perlaužti rungtynių eigą Tel Avive. Įspūdingos jo rungtynės. Iš 11 metimų jau 8 pataikė jis. Lukošiūnas iš toli. Gintaras net nespėjo iškelti rankos. Pats Leonavičius dabar į baudos aikštelę ir man atrodo, kad Karolis Lukošiūnas liečia Gintaro Leonavičius. Kamuolį dabar greitas polimas, Lukošiūnas iš toli ir kaip Šiauliams tarsi mažytė šventė. Bet CTLK už šį sezoną. Arminas Turbutis, 2 sekundės atakai, Lukošiūnas. Į plus vieną paversti esamą situaciją. Lukošiūnas puikiai juda kamuolį. Jacevičius buvo bejėgis. Turbutis, Žalgiris per nepilnas 5 minutės šiame ketvirtyje jau yra surinkęs 18 taškų. Cedrikas Bolvanas.
Geras perdavimas Antanas. Improvizuoti. Tikrai kartais tokių rizikingų perdavimų nevengia prancūzas. Grigonio perdavimas nežiūrint į Tomą Vokupą. Čia koks Karolio Lukošiūno perdavimas. Ilgas tik taškai suprašė. Džėjus Rytas. Vienas prieš Cedriką Bowiną. Bowinas neblogai gynasi. Toks jo yra pagrindinis pliusas Šiaulių sudėtyje. Taip. Ir... Udras greitoje atakoje.